Sveiki. Labadiena. Kaip Jūs manote, kokia buvo pagrindinė prezidento Gitano Nausėdos žinia per šio dienos spaudos konferenciją skirtą jo 100 dienų? Iš tikrųjų, aš manau, kad jisai išryškino ir dar kartą patvirtino gerovės valstybės idėjos tą, sakykime, tendenciją arba norą įtvirtinti šitą ne tik tai mintį, bet ir veiksmus šitos minties realizavimo kryptimi. Bet jis pats sakė, jau per dažnai aš tą gerovės valstybę miniu ir jau save tvardau, kad nebekalbėčiau apie ją. Vis tiek kalbėjo. Vis tiek kalbėjo ir aš manyčiau ir kalbės toliau ir jam šiandien reikalinga nuo žodžių perėti prie darbų, reiškia jisai lauks iš mūsų visų, iš visuomenės, iš specialistų lauks gerovės valstybės koncepcijos konkretizavimo, pritaikymo Lietuvai ir konkrečių žingsnių teisėkūroj, ekonomikoj, socialinėje gyvenime. Aš manau, tai bus labai intensyvus veiksmas ir ko gero mes tą dar matysime. Na, o tas perėjimas nuo žodžių prie darbų, kaip jūs sakote, kokie paties prezidento galėtų būti darbai, štai jis pasakė, jam gėda dėl to, kaip gyvena Lietuvos senjorai, pensininkai. Ką gali nuveikti prezidentas, kuriam gėda dėl senjorų situacijos? Na, iš ties konstituciškai mes visi suprantame, kad Seimas dominuoja Lietuvos Respublikoje ir nuo Seimo priklauso daugelis veiksmų, bet prezidentas gali aktyvizuoti, na, sakykime, viešąją nuomonę iš vienos pusės, iš kitos pusės jis gali moderuoti, ką jis ir sakė, na, būti savotišku tarpininku ir iniciatorium svarstymų ir problemų sprendimų. Nes kada nieks nekalba, tai nieks ir nedaro. Na, bet jis sako, pensijos per mažos. Taip. Didinkim pensijas. Tai ką dabar vyriausybė išklausys ar padidins, kaip čia bus? Na, vienai par kitaip vyriausybė turi atsakyti, kodėl jie nedidina, arba atsakyti taip didinsim. Nėr pinigų. Na, patarkim, nėr pinigų, bet tada čia pat paraleliai, ką ir pats prezidentas sakė, neatskirkime mokesčių nuo socialinių klausimų, o bandykime susieti juos ten, kur mokesčiai kylantys mokesčiai, tokiu būdu leidžia padidinti kažkokias tai minimaliasias pensijas arba dar kažkokius tai pačiam tam tiems sluoksniams, pagalba tiems sluoksniams, kuriems labiausiai jos reikia. Koks jums susidarė įspūdis, tie nauji mokesčiai, kuriuos dabar įvedinėja vyriausybė, prezidentas jiems pritarė ar nelabai? Na, akivaizdu, kad prezidentas labai atidžiai stebė šitą procesą. Akivaizdu, kad jam yra labai svarbu harmonizuoti tos mokesčius, kad jie iš tikrųjų nebūtų, nes mūsų mokestinė sistema, kaip aš supratau, pakankamai tokia išblaškyta, labai nesuderinta ir ją iš ties reikėtų harmonizuoti. Ir prezidentas, ko gero, stebi, kaip ta procesai vyksta ir savo žodį ištarė ten, kur reikėtų ir paremia ten, kur vyksta teisinga kryptimė arba taip, kaip jisai supranta. Bet ar neatrodys, ar nebus taip, kad vėl prezidentas reikštų susirūpinimą ten, kur jam kažkas netinka, bet realiai nieko negalės pakeisti ir vyriausybė tvarkysis taip, kaip jie išeina? Na, šitą mes pamatysime su laiku. Šiandien kol kas mes matome, kad jisai su vyriausybė, kaip aš suprantu, pakankamai aktyviai diskutuoja, kalbasi ir jie vienas kitą, man kaip atrodo, na, bent jau supranta ir nėra to konflikto, kaip sakykime, būdavo prie prezidentės Grybauskaitės, kuomet jinai savotiškai hierarchiškai iš viršaus nurodydavo, daryk, nedaryk ir panašiai. Čia šiuo atveju diskusijų keliu atrandamas kažkoks tai bendras vardiklis ir sprendinys. Na, bet kad ir automobilių taršos mokestis, prezidentas sako, aš norėčiau, taip, kad būtų ir prabangos mokestis, taip, o ne tik taršos, reikėtų derinti, bet taip, taip, iš vyriausybės mes negirdime nieko išskyrus tą kartojamą taršos mokestį. Na, iš ties čia, ko gero, dar yra diskusija. Dar nėra rezultato, yra kalba. Nors jau tam tikrose aspektuose ir prezidentui teko nusileisti nuo 50 iki 20%. Jis pats šitą paminėjo. Na, o jūs užsiminėte apie Dalią Grybauskaitę, pirmtakę dabartinio prezidento. Kokie iš pirmo 100 dienų susidaro įspūdžiai apie tuos skirtumus tarp jų stiliaus, tarp jų ir kalbėjimo, ir veikimo? Na, pirmas įspūdis yra tas, kad iš ties, mes atsiminkim, tai 10 metų Dalia Grybauskaitė ir Seime, ir ypač Daukanto aikštėje, kad net kalbėjo, po inauguracinės kalbos kalbėjo tą su visuomeniai, jinai iš tikrųjų sukėlė didžiulės įtampas, to jos pat įvardindama, kas yra blogai ir kurie yra netikę, kam ir grasinimai, tam tikros, taip sakant, negatyvių emocijų srautas buvo pakankamai didelis. Kai čia šiuo atveju mes matome, kad jisai vengia tą daryti, jisai puikiai supranta, kad mes esam skirtingi, kad taip, kai kurie klysta, kai kurie galbūt dirba energingiau ir panašiai,
bet emocinė prasme nėra tos įtampos ir įtampos nebuvimas savaime atveria prezidentą. Ir mes savaime aktyviau su juo norime bendrauti. Tarp klausimo buvo toks, kas bus vietoj komisarų tapusio buvusio ministro Sinkevičiaus, ir ar jūs nebūsite, ar jūs būsite griežtas atrinkdamas kandidatūrą. Tai ar nėra per minkštas prezidentas Nausėda, ar netrūksta jam to griežtumo? Na, tiesą sakant, tokie terminai kaip griežtas, minkštas politikoje mano galva neturėtų būti. Iš tikrųjų, turi būti konstruktyvus pirmoji eilėje. Ir, na, konstruktyvus diskusijoje su tais kitais vyriausybės ir valdančiųjų atstovais atrenkant kandidatūrą. Ir tame neturi būti nei griežtumo, nei minkštumo. Tame turi būti labai aiškių kriterijų taikymas konkrečiam asmeniui, kuris bus skiriamas, sakykime, į šitą postą. Ir pagal tos kriterijus jo paieška. O ne tai, kad vat, jeigu tu tapai, tai žinok, kirvis virš tavęs jau kabo. Tai šiuo atveju Dalia Grybauskaitė buvo konstruktyvi ar ne? Šiuo atveju aš manyčiau, jos griežtumas užgožė netgi tas veiklas, kurias galim būti įvardinti konstruktyvumu. Ačiū.